galima būti arčiau paskutinės veiksmo, kas dažniausiai būna už sienos paslėpta ir retai kada matoma. Einu pas matą dar, ne? Irgi tokia tradicija iš arčiau pastebėti irgi. Tokie keletą įsivaizdavimų, keletą pamatymų, ką išvydėte. Ir labai viskas kitaip yra nuo praeito pasirodymo. Ir žiūrėjai gerai kvepia, aš tai labai laukiu paramiau ir taip atrodo viskas faina, paprasta, ramu. Likus šiai komandai paruošti savo patiekalą, tai palaikykime jos palaikymą, išpalaikykime, jiems reikia to palaikymo. Taip. Pašalinti alkoholį, labai švarus dėmesį. Dar po vieną, ne? Ant kelionės.